Palaikyk mokslo sriubą. Sveiki, nuostabų žiūrovai, štai ir vėl visiškas kosmosas su astrofiziku Kastyčiu Zubovu. Ir šį kartą pirmoje naujienoje apie išorinę mūsų Saulės sistemos planetą Neptūną. Sveiki, taip, kaip Ignas užsiminė, pirmoji naujiena apie Neptūną. Neptūnas iš 8 Saulės sistemos planetų yra toliausiai nutolęs nuo Saulės. Ir taip tai reiškia, kad ten yra ir šalta. Na, daug šalčiau negu Žemėje, tiesa, kad vidutinė temperatūra tenai yra apie -220 laipsnių Celsijaus. Bet nepaisant to, kad yra šalta, vis tiek ta temperatūra kinta laikui bėgant. Nes Neptūnas irgi turi ašies posvirį ir dėl to jame kinta metų laikai ir galima stebėti tos pokyčius. Neptūno orbita aplink Saulę trunka apie 160 žemės metų, vadinasi, vienas metų laikas ten trunka apie 40 metų. Ir apie 2005 metus prasidėjo pietinio Neptūno pusrutulio pavasaris. Taigi tenai temperatūra turėtų aukti. Na, bent jau taip galėtume galvoti, žinodami, kaip būna Žemėje. Prasideda pavasaris, temperatūra po truputį kyla, bent jau per kokį mėnesį, tarkim, Žemėje vis tiek vidutinė temperatūra pavasarėjančiame pusrutulyje išauga. Na, tai kažko panašaus tikėdamiesi, mokslininkai nusprendė atlikti ilgalaikius stebėjimus, tai yra daug kartų ilgą laiką stebėti Neptūną, matuoti temperatūrą jo pietiniame pusrutulyje ir išsiaiškinti, kaip ta temperatūra kinta. O tas temperatūros matavimas toks pats kaip ir su tais COVID termometrais, kurį kaktą taip nukreipia? Taip, kažkiek panašiai. Na, aišku, nenuskrisim tenai, neįmerksim termometro į Neptūną, taip kad taip, temperatūra matuojama yra pagal iš esmės pagal infraraudonųjų spindulių šviesą ir kažkiek ir pagal atspindį nuo Saulės spindulių, bet labiau pagal tai, kokią pats Neptūnas spinduliuoja. Ir taip galima išmatuoti tą temperatūrą. Na ir mokslininkai stebėjimus vykdė nuo 2003 metų iki 2020. Tiesa, buvo keletą metų tarpas apie 2015 metus, tačiau vis tiek surinko nemažai duomenų, kelis šimtus kartų buvo darytos nuotraukos. Ir jas išanalizavus paaiškėjo, kad Neptūnas visiškai nešyla, o šala. Bent jau iki maždaug 2018 metų. Nuo 2003 iki 2018 metų vidutinė planetos temperatūra daugmaž tolygiai sumažėjo 8 laipsniais. Na, ar -220, ar -228 mums atrodytų, aišku, ir ten nesvietiškai šalta. Bet kai persiverčiam šitą temperatūrą į Kelvino skalę, kuri parodo dalelių šiluminę energiją, tai randam, kad tie -220 laipsnių Celsijaus, jie atitinka 53 Kelvino laipsnius. Tai jeigu kalbam ar apie 50 ar apie 45 Kelvino laipsnius, tai jau matom, kad na, skirtumas yra nemenkas, daugiau negu 10%. Vadinasi, Neptūno temperatūra sumažėjo tikrai reikšmingai per šitą laikotarpį. O nuo 2018 metų per 2 metus jie staiga šovė aukštyn ir išaugo 11 laipsnių. Tolesnių duomenų, dar naujesnių kol kas nėra, šitą analizę nepateko, bet stebėjimai vis tiek reguliariai toliau vykdomi ir tikėtina, kad dar po keletą metų matysim, kaip toliau keičiasi ta temperatūra. Ir čia praėjo
daugiau nei ketvirtis, na, maždaug trečdalis Neptūno pavasario per šitą laiką. Kaip minėjau, 40 metų yra visa pavasario trukmė. Na, tai čia apie trečdalį praėjo, tai galime įsivaizduoti, kad vat, Žemėje vienas mėno praeitų ir gaunam tokius temperatūros svyravimus. 10 procentų tos termodinaminės temperatūros. Tai vėlgi, jeigu Žemėje santykiniai tokie svyravimai būtų, tai reikštų, kad per vieną mėnesį vidutinė temperatūra iš pradžių nukrito 30 keliais laipsniais, o paskui šovė atgal į viršų maždaug 40 laipsnių. Taigi tokie klimato svyravimai, kokių Žemėje, na, niekad nebūna. Tai kodėl taip yra, kol kas mokslininkai atsakyti negali. Jie turi keletą tokių atsargių hipotezių, kad viena vertus tai gali būti susijęs su Neptūno atmosferos savybėmis. Galbūt kokios nors cheminės reakcijos pasikeitė jų balansas, galbūt Neptūnui artėjant į, na, einant į pavasarį ir dėl to ta temperatūra atšalo. Na, čia galima įsivaizduoti panašiai kaip, tarkim, rasa, jeigu iškrenta, tai besikondensuodamas vanduo išleidžia į aplinką šilumos ir dėl to kondensuojantis garams aplinka šiek tiek sušyla. Na, tai galbūt kas nors panašaus galėjo vykti Neptūne, ypač va šituos pastaruosius keletą metų. Galbūt tai susiję kaip nors su Saulės aktyvumu, bet iš kitos pusės, na, Saulės aktyvumą mes kaip ir suprantam, ir tarp 12 metų ciklo suprantam, ir nesimato jokios aiškios koreliacijos. Čionai daugiau idėjų kol kas mokslininkai nepateikė, nes, na, tai visiškai tiesiog netikėtas, nenumatytas toksai pokytis, kurį, na, toliau bus galima aiškintis, bet, aišku, bandymus jį suprasti apsunkina ir tai, kad Neptūną mes realiai tik tai iš Žemės arba orbitos aplink Žemę galim stebėti, nes jokių zondų prie tos planetos neturime ir kol kas nėra numatyta, kad tokių misijų būtų. Nors vis kalbama yra apie tų dviejų ledinių milžinių Urano ir Neptūno tyrimams dedikuotas misijas, bet kol kas nei viena tokia misija nėra aktyviai vystoma, taip kad net jeigu kas nors bus parengta, tai iki išskridimo bent koks dešimtmetis ir dar skrydžio irgi daugiau nei 10 metų galime tikėtis. Taip kad bent per artimiausius 20 metų jokio zondo prie Neptūno neatsiras. Todėl nustatyti, kas tenai iš tiesų vyksta, yra, na, ganėtinai sudėtinga. O kokia yra atmosferos sudėtis tos planetos? Nemaža dalim tai yra vandenilis. Kaip Jupiteryje. Kaip Jupiteryje, taip, nes Neptūnas, Uranas, Jupiteris ir Saturnas, visos šitos keturios planetos, augdamos, jos prisitraukė daug dujų iš protoplanetinio disko ir išlaikė tas dujas, na, o tos dujos pagrinde buvo vandenilis su šiek tiek helio. Bet taip pat Neptūnas yra pakankamai šaltas, kaip tiesa ir kitos planetos milžinės, kad jame ir įvairių molekulių egzistuotų, tai tarkim metano tenai yra, taip pat azoto junginių, kai kurių ir kitokių dalykų, bet pagrinde vis tiek tai yra vandenilis. Aš atsimenu, Jupiteryje gilyn leidžiantis ten susidaro visokios audros, sūkuriai ir ten karšta, kuo gilyn. Ar tas pats yra ir Neptūne? Galimai taip, bet vėlgi nežinome, nes gerokai mažiau ištirta planeta negu Jupiteris. Uranas ir Neptūnas nuo Jupiterio ir Saturno šiek tiek skiriasi savo mase, jie yra tik tai apie 20 kartų masyvesni už Žemę, o ne kelis šimtus kartų kaip Jupiteris. Už tai
tai yra labiau, na, jos vadinamos ledo milžinėmis. Tai reiškia, jos turi storą atmosferą, bet taip pat giliau yra tiesiog didžiuliai vandens ledo ar vandens molekulių telkiniai. Vandenynais to pavadinti turbūt irgi nelabai išeina, nes ten dėl didelio slėgio ir žemos temperatūros tas vanduo yra įvairių egzotiškų būsenų. Taip kad giluminė atmosfera turbūt yra kitokia negu Jupiterio, bet vis tiek ir įvairių audrų ir panašių dalykų tikrai gali būti. Berods Neptūne yra išmatuoti sparčiausi vėjai iš visų planetų Saulės sistemoje. Tikrai dešimtys kilometrų per sekundę, tai vėjo greičiai, ta prasme, tokie beveik, kad jau, na, jau netoli pabėgimo iš planetos greičio pasiekintis. Taip kad tenai tikrai tų audrų būna. O ten koks ugnikalnių aktyvumas, apie tokius dalykus negalim kalbėti? Visiškai neaišku, kaip atrodo branduolys Neptūno. Na, gali būti, kad planeta turi kietą branduolį, uolinį, kuriame galbūt yra ir pakankamai karščio, kad ir gal kokie ugnikalniai galėtų išsiveržinėti, bet iš kitos pusės ta kietą branduolį dengia tūkstančiai kilometrų ir to vandens ledo ir atmosferos, taip kad pamatyti, ką nors, kas ten vyksta, yra praktiškai neįmanoma. Faktiškai, jeigu mes norim kažką sužinoti, reikia siųsti kaip ir palydovą. Na, taip išeina, kad, nes kitaip vis tiek yra ribos, kiek galima tiksliai ką nors išvelgti iš žemės stebint. Tuo tarpu zondas nuskridęs tenai, jis galėtų ne tik daug geresnės aiškos stebėjimus atlikti, bet taip pat matuoti vietinį, tarkim, magnetinį lauką ir šiaip magnetosferos aktyvumą galbūt gravitacinį lauką labai tiksliai išmatuoti, kas leistų pasakyti šitą apie tai, ar ten yra kietas branduolys, ar ten yra kokia nors topografija giliai po tą atmosferą, dar kokie nors dalykai. O jeigu va dabar, jeigu mes turėtume tą aparatą jau sukonstravę kur nors garaže ir paleistume, kiek laiko jis nuskristų, kokia čia trukmė būtų? Skrydis truktų bent 14 metų. Skrydis, kasinis zondo skrydis iki Saturno truko 7 metus. 97-ais išskrido, 2004-ais atskrido. Atstumas iki Neptūno yra, na, berods 3-gubai didesnis negu iki Saturno. Taip, kad galim įsivaizduoti ir skrydžio trukmę kažkiek panašiai ilgesnę, taip kad keletą kartų ilgesnę turėtų būti skrydžio trukmė. Aišku, labai daug detalių reikėtų išspręsti visokių, kokį teisingą maršrutą parinkti, nes tarpplanetiniai zondai, jie nes, na, į Marsą taip skrenda daug maž tiesiai, bet į tolimesnes planetas jie neskrenda tiesiai, nes tam reikėtų labai daug kuro. Skrydis paprastai būna daromas ilgesnis, bet sunaudojant mažiau kuro. Tai būna pirma keli praskridimai aplinkui Žemę orbitoje įgreitėjant, tada praskridimas per kurią nors kitą planetą, dažnai tai Venera būna, skrendant pro Venerą dar šiek tiek pagreitėjama ir tai kartu ir pačios Veneros gravitacija padeda įgreitinti zondą ir tada jau galima pasileisti į išorinę Saulės sistemos dalį. Kasinį, jeigu gerai atsimenu, tai dar ir pro Jupiterį praskrisdamas šiek tiek pakoregavo kursą. Na ir aišku, reikia, pavyzdžiui, Uraną ir Neptūną aplankė Voyager centras pakeliui iš Saulės sistemos, bet jis tik taip praskrido pro juos. Toks manevras yra šiek tiek lengvesnis, nes nereikia sulėtėti ir patekti į orbitą aplink planetą. Jeigu nori patekti į orbitą aplink planetą, negalima skristi per greitai, nes tada gravitacijos nepakaks, kad pagautų tą zondą. Taip, kad reikia tolydžiau ir labiau palengva artėti, kas irgi prailgina kelionės trukmę. Taip, kad 14 ar net ir 20 keli metai kelionės trukmė yra tikrai tikėtina. Mhm.
Tai faktiškai, kai mums bus koksai 50 metų ar daugiau, mes tikriausiai, kad dar daugiau žinių iš Neptūno neturėsim, ne? Ne, iš Neptūno neturėsim. Apie Neptūną tai turėsim, žinoma, nes vis gerėjantis teleskopai, esantis Žemės orbitoje, jie irgi galės būti panaudoti stebėjimui. Taip pat, pavyzdžiui, jeigu per kokius 10-20 metų būtų pastatytas radio teleskopas Mėnulio tolimoje pusėje, tai galėtų irgi praplėsti galimybės tyrinėti planetų magnetosferas, nes magnetosferas įvykstantis reiškiniai dažnai skleidžia daug radio bangų ir jas būtų galima stebėti, o Mėnulio tolimoji pusė labai gerai apsaugota nuo viso radio triukšmo iš Žemės, taip kad ten radio astronomijai būtų puikiai vieta. O perspektyva turėti tokią observatoriją yra bent jau laiko skalė ten yra trumpesnė, negu sukurti ir nusiųsti, nuskraidinti zondą iki Neptūno. Na kągi, tikėkime, kad jauniausi mūsų žiūrovai galbūt prisidės prie tų misijų, ar dirbs, ar senatvėje gaus kokių nors naujieną. O kokia dabar turi antrą naujieną? Antroji naujiena yra apie tai, kur jau apie nuskrendančius zondus nešnekėsim, nes tikrai neišės nuskristi. Tai yra apie planetų formavimas. Apskritai mes žinome, turim tokį bendrą vaizdą apie tai, kaip planetos formuojasi. Tai tie pagrindiniai žingsniai yra tokie, kad kai formuojasi žvaigždė, tai aplink ją iš tos pačios medžiagos susisuka protoplanetinis diskas. Protoplanetinis diskas sudarytas iš dujų ir dulkių ir jame po truputį per keletą milijonų metų išauga planetos. Įvairių uolinių darinių atsiranda daug, jie susidurnėja visai, kai kurie susijungia į vis didesnius gabalus, kurie tampa planetomis, kiti galbūt subyra į šipulius arba yra išsviedžiami lauką arba numetami į žvaigždę. Kaip nutinka tas planetų formavimasis, yra viena teorija, kuri gana plačiai priimama ir pripažįstama ir yra keletas alternatyvų, kurios mažiau tikėtinams laikomas. Ta pagrindinė teorija vadinama šerdės akrecija, angliškai core accretion theory arba model. Ir jos esmė yra tokia, kad tos dulkės esančios protoplanetinėme diske, jos po truputį kimba vienos su kitomis ir formuoja vis didesnius ir didesnius darinius, kurie taip po truputį auga ir išauga, kol jų gravitacija tampa reikšminga ir tada jie ima sukibinėti dėl gravitacijos, o jeigu išauga pakankamai dideli, tai gali ir dujas prisitraukti, išlaikyti ir tada tapti dujinę milžinę, kaip Jupiteris arba Saturnas. Jeigu neišauga tokie dideli, tai lieka uolinės planetos, tokios kaip Žemė. Iš kitos pusės, šitas modelis turi vieną didelį trūkumą, tai yra vadinamas centimetrinis tarpas. Tai yra tas faktas, kad jeigu tu turi 2 cm dydžio akmenukus ir juos sutrenksi vienas su kitu, tai jie nesukips. Dulkės, tokios vat kaip buitinės kambariuose, tarkim, besikaupiančios dulkės, jos yra mikronų dydžio ir jos susitrenkusios, jos gali sukipti, nes elektrostatinės jėgos yra pakankamai stiprios, kad galėtų jas išlaikyti. Keleto kilometrų dydžio uolienos, jos susidūrusios irgi gali sukipti, jeigu pakankamai lietai susiduria, nes tokiu atveju jų gravitacija gali pasidaryti reikšmingą ir jas tiesiog išlaikyti pakankamai ilgai, kad jos pradėtų gal sukibinėti vieną su kita irgi dėl tų elektrostatinių jėgų kažkiek. Jeigu kokie 2 puntukai taip va, vienas prie kito suartėja, tai jie taip ir susijungtų, ne? Jeigu tai nutiktų kosmose, vakuume, kur jie judėtų mažais greičiais, tai tikrai gali būti, kad jie liktų vienas prisiglaudęs prie kito ir laikui bėgant jie susijungtų.
Tačiau vat, į tarpą tarp šitų, taip maždaug kalbant apie ten centimetrų, gal metrų dydžio darinius, jiems nereikia nei viena, nei kita. Ir dėl to kyla, ypač judant tokiais greičiais, kokie turėtų būti tipiniai tokių objektų greičiai protoplanetiniame diske. Taigi kyla klausimas, kaip vat, įveikti šitą centimetrų tarpą ar metrų tarpą, kaip jį pavadinsi. Ir čia į pagalbą ateina viena alternatyvi idėja, kuri vadinama gravitacinio nestabilumo modeliu. Pagal šitą modelį planetų formavimasis prasideda nuo to, kad protoplanetinėme diske atsiranda medžiagos sankaupa, kurios gravitacija ją išlaiko susitelkusi. Taigi toksai susiformuoja tiesiog dujų telkinys, daugiau mažiau sferinis, kuris šiek tiek atsiskiria nuo disko. Tokiame telkinyje dulkių judėjimo greičiai būtų daug mažesni negu diske. Ir dėl to tenai galėtų daug lengviau augti tie uoliniai branduoliai. Plius šitas modelis, na, gal ne plius, bet vienas iš skirtumų tarp šitų dviejų modelių yra toks, kad jie prognozuoja skirtingas vietas protoplanetinėme diske, kur turėtų vykti esminis planetų formavimasis. Pagal Šerdės akrecijos modelį planetos turi formuotis palyginus arti žvaigždės, na, gal centriniuose dešimtyje astronominių vienetų, gal truputį daugiau. 10 astronominių vienetų yra maždaug Saturno orbita dabartinė. Nes toliau nuo žvaigždės tiesiog protoplanetinė disko medžiaga yra per reta, kad joje galėtų efektyviai augti tos šerdis, iš kurių susiformuoja planetos. Susiformavus planetoms gali vykti migracija, kuri jas priartina prie žvaigždės ar nutolina tolyn, bet pati formavimosi pradžia turėtų įvykti centrinėje disko dalyje. Gravitacinio stabilumo modelis prognozuoja visiškai priešingai, kad planetų formavimasis prasideda kažkur toli nuo žvaigždės, nes kuo toliau nuo žvaigždės, tuo lengviau tam gravitaciniam nestabilumui įvykti ir pradėti formuotis tokiam gumului, kuris atsiskyręs būtų nuo disko, nes arčiau žvaigždės tą gumulą tiesiog žvaigždės gravitacija lengviau ištampytų. Ir kaip minėjau, Šerdės akrecijos modelis yra laikomas tokiu standartiniu ir daug labiau priimtinu negu gravitacinio nestabilumo modelis. Tačiau dabar štai paskelbta apie atradimą planetos besiformuojančios, kuri atrodo visiškai atitinka būtent gravitacinio nestabilumo modelio prognozę. Šitas atradimas padarytas santykinai netolimoje labai jaunoje žvaigždėje vežėjo AB. Tos atstumas iki kitos žvaigždės nuo mūsų yra 160 parsekų, aišku, atstumas tikrai astronominis, bet lyginant, tarkim, su Paukštako galaktikos mastu, tai yra visai nedaug. Nuo Saulės iki galaktikos centro yra 8000 parsekų. Iki artimiausios žvaigždės nuo Saulės yra maždaug 1,3 parsekų. Na taip, 160 parsekų yra nemenkas atstumas, bet vis dar galima sakyti vietinė galaktikos dalis ar galaktinės apylinkės. Ir stebėdami šią žvaigždę, kuri taip skaičiu vertinama yra, kad maždaug 2 milijonų metų amžiaus, taip kad dar tenai tikrai tik prasideda planetų formavimas procesas. Mokslininkai aptiko, na, tiesą sakant, dar 2007 metais buvo aptikta įvairių protoplanetinio disko struktūrų, tarp kurių viena galėtų būti auganti planeta. Bet tada surinktų duomenų tikslumo nepakako, kad būtų galima tvirtai pasakyti, jog tai yra planeta. Bet vėliau, ilgą laiką stebint tą sistemą, per 13 metų surinkti duomenys, šio pagrindė Hubble teleskopu darytos nuotraukos, atskleidė tos sankaupos judėjimą ir paaiškėjo, kad tas judėjimas yra
Tikrai toks, koks turėtų būti, jeigu tenai planeta auga ir tiesiog skriejo orbita aplink žvaigždę. Ir kartu buvo galima nustatyti atstumą nuo planetos iki žvaigždės, kuris pasirodė yra maždaug 100 astronominių vienetų. Taip pat naujausiose nuotraukose aptikta dar pora galimų planetų formavimosi vietų. Vėlgi, ne 100% užtikrinta, kad ten besiformuojančios planetos, bet kažkas panašaus į tai. O jų atstumai nuo žvaigždės siekia daugiau negu 400 astronominių vienetų. Taigi, jau 100 astronominių vienetų yra faktiškai daugiau negu leidžia Šerdės akrecijos modelis planetų formavimosi pradžiai. O 400 ir daugiau astronominių vienetų jau tikrai yra absoliučiai toli, daug toliau negu galėtų bet kokia planeta formuotis pagal Šerdės akrecijos modelį. Ir 2 milijonų metų tikrai nepakanka, kad planeta besiformuodama numigruotų taip toli nuo žvaigždės. Taigi, gana akivaizdu, kad šitoje sistemoje bent jau kelios planetos formuojasi tuo gravitacinio nestabilumo būdu. Tai yra, kad jos prasidėjo nuo gravitaciškai surištos sankaupos išorinėje protoplanetinio disko dalyje, kur dabar auga planetos. Taip, tai yra planetos milžinės, jos jų tikslios masės neaiškios, bet nebejotinai tai turėtų būti Jupiterio dydžio arba dar masyvesnės planetos. Tačiau vien faktas, kad tokie dalykai yra, jau parodo, kad gravitacinis nestabilumas tikrai gali būti reikšminga planetų formavimo proceso dalis. Tai reiškia, kad faktiškai gali būti ir vienas būdas, ir kitas teisingi. Taip, gali būti, kad skirtingais atvejais ar netgi skirtingose to paties protoplanetinio disko vietose formuojasi kai kurios planetos vienu būdu, kai kurios kitu būdu. Gali būti tarpiniai mechanizmai, tai yra įvairūs mišiniai tarp šitų metodų, kas irgi yra ir tokių alternatyvų, kad, tarkim, galbūt pradžia yra susijusi su to gravitaciniu nestabilumu, bet vėliau viduje viskas vyksta taip, kaip paaiškinama Šerdės akrecijos modelyje. Galbūt priešingai, kad ta Šerdės akrecija prasideda ir tada gravitacinis nestabilumas aplinkė susikaupia, gal dar kas nors, žodžiu. Tų alternatyvų yra visokių, bet šitas atradimas parodo tiesiog, kad tikrai vien Šerdės akrecija planetų formavimuose paaiškinti neišeina, taip kad reikia papildymui. O tos planetos susiformavusios, tai jau yra gerokai toliau negu ta gyvybės zona, kaip mes žinom, nuo Saulės, kad būtų skystas vanduo. Taip, čia tikrai toliau, nes neturiu parankai informacijos, kokio dydžio pati ta žvaigždė vežėjo AB, bet net tai būtų labai didelė žvaigždė, tai tikrai gyvybinė zona negali siekti ten 100 astronominių vienetų. O šituo būdu gali susiformuoti dujinės planetos, ar gali būtent uolinės, ar čia grinai apie dujinės kalbi? Gravitacinio nestabilumo metodas pats iš savęs jis kaip ir negali paaiškinti uolinių planetų atsiradimą, nes tai turėtų būti dujų sankaupa ir joje galbūt tenai susiformuoja kažkas centre, bet vis tiek ta dujų sankaupa lieka kaip sankaupa, iš kurios susiformuoja dujinė planeta. Tačiau jeigu prie šito metodo pridėtume sparčią planetų migraciją, tai tikrai gali būti, kad migruodama planeta netenka to išorinio dujų apvalkalo ir lieka tik tai, kas spėjo susiformuoti centre, tai galbūt uolinė planeta. Ar ten galėtų kažkas toliau vystytis, kaip sakai, va, gyvybė, pavyzdžiui, reikėtų tos artimesnės zonos prie žvaigždės? Greičiausiai taip, iš kitos pusės, na, mes žinoma apie gyvybę sprendžiam pagal save, nes kitokių pavyzdžių neturim negu žemiškos gyvybės. Bet galbūt gali gyvybė egzistuoti ir visiškai kitokių junginių pagrindų, kuri gali gyvuoti žymiai šaltesnėje aplinkoje. Arba galbūt planetos gelmėse, ar planetos palydove po ledo sluoksnius, skysto vandens vandenyne, gal tenai irgi pakankamai energijos yra, kad gyvybė
formuotųsi, kaip kartais pasvarstoma, tarkim, apie Jupiterio ir Saturno palydovus. Ačiū tau, Kastyti. Manau, žiūrovai vėl sužinojo naujų dalykų ir jeigu kas paklaus, kaip formuojasi planetos, tai štai pasirodo yra daugiau būdų negu vienas. Ir susitiksim už 2 savaičių. Iki. And lift off.